apie dvasingumo šeimoje, ar šventumas nėra utopija. Aš sakau, aš tą temą, tai aš norėčiau iš jūsų išgirsti apie dvasingumo šeimoje. O ką reiškia dvasingumas? Aš prisipažinsiu, kad man dvasingumas yra toks gražus žodis, bet aš daug girdėjau apie dvasingumo mokyklas, kur yra čia Šventos Teresėlės, čia jėzuitų, čia visokie kalba apie dvasingumą. Bet kai aš važiavau į Vilnių prieš 25 metus, dvasinga tai buvo, kas buvo menas, estetika, muzika, sugyvenimas. Atsimenu į katedrą, kad nueidavo, tai buvus koncerto salė tiek metų, tai žmonės, pabūt katedroj, koncertas katedroj, pagėdot katedroj, tai tokia aura yra, tai čia dvasingumas buvo. Tas dvasingumas liejasi iš visų pusių. O kalbė apie dvasingumą šeimoje, tai yra labai konkretus kasdieninis gyvenimas, kur reikia surasti vietą Dievui. Aš taip žiūriu į tą dvasingumą. Bet vienu žodžiu, bandysiu ką nors pasakyti. Mūsų vadina irgi dvasininkais, tai dvasininkai turėtų kalbėti apie dvasios dalykus. Nors aš pasižiūrėjau dabartinę lietuvių kalbos žodyną, išleistą komunistų laikais, radau. Dvasingas, tai turintis daug psichinių jėgų. Čia jau kitas suvokimas. Bet tikrai, kalbam apie dvasingumą Lietuvoje, man toks įvaizdis buvo, kad labai dažnai žmonės turi tokį įsivaizdį, kas nors jausminio, kas nors estetiko, kas nors toks dalykos, o ne tiesioginis, sakyčiau, ryšys su Dievu, kaip aš tą suprantu. Tai gerai. Tai aš pradėsiu nuo anto klausimą, šventumas nėra utopija. Arba aš tiek jums pasakysiu, kad viskas prasideda, ta utopija mūsų, nuo krikšto. Čia krikšto metu yra pradžia, sakyčiau, tu įima šventumų keliu. Šventasis tėvas, dabar šventas, Jonas Paulius II, pasitinkant naują trečią tūkstantmetį yra parašęs tokius žodžius. Kai mes klausėm žmogų, ar nori būti pakrikštytas, jei aš klausiu suaugusi katechumeną, tai reiškia, ar nori priimti krikštą, tai reiškia, ar nori būti šventos. Čia biškį griežtai, bet popiežius Jonas Paulius sakė, kad čia pagal jį visas. Sako, nesvyruodamas sakau, kad visa pastoracija turi būti orientuota į šventumą. Tai nuo krikšto dienos mes gaunam šventąją dvasę, esam pakrikštyti, esam įjungti į Kristaus kūną ir esam kviečiami į tą šventumą. Ir taip visi krikščionės, visi Kristaus tikintieji, kad ir kokia būtų jų vieta, bažnyčio, jų luomas, jų siemimai yra pašaukti siekti krikščioniško gyvenimo pilnatvės, to šventumo. O šventumas tai nereiškia tobulumas. Nežinau, ar jūs gyvenot šalia šventų žmonių. Aš manau, kad yra daug motinų šeimų, kurie yra šventos, aš įsitikinęs. Lakstyti nuo ryto iki vakaro apie mažus vaikelius ir vėliau ir dar vyras ateina vakare ir reikia su jo jį užimti, pasirodyti gražiai ir visą. Aš tikrai žavios ir sakau, tikrai šventumas kasdieniam gyvenime, manau, yra atlikimas savo paprasčiausia kasdieninių pareigų ieškoti Dievo valią išpildyti. O ką reiškia Dievo valia išpildyti? Tu gali ją išpildyti, jei esi virtuvai, ruoši valgyti, gali ją išpildyti ne tik maldoje sudėjęs rankeles, bet galima išpildyti sažiningai atrinkant savo darbą. Yra visi tūkstančiai mažų dalykėlių, kur darom kasdien. O mano kriterijus yra labai paprastas, kad tu darai, sustok, pagalvok. Ar tai dalykai tave priartina prie Dievo? Ar priešingai tave nukreipė nuo jo. Kai sakau priartinę, tai reiškia galvoti, kad yra toks tiesioginis ryšys. Bet kiekvienas darbas atliktas su meilė,
su meilė vyrui, su meilė žmonai, su meilė vaikams, su meilė bažnyčiai, su meilė Lietuvai, sakyt, ką nori. Tai yra, mes kopiam aukštyn šventumo keliu, aš taip galvoju. O priešingai, kai nors padarom, pasižiūrėjote, ką mes padarom, pagalvojam, ar čia gerai padariau, ar tas mane priartino prie mano vyro, prie mano žmonos, prie mano vaikų, prie kitų žmonių, ar priešingai aš pastačiau sieną, atsiriboju nuo jų ir nutolsiu nuo jų. Tai aš manau, kad ta prasme, aš žiūriu į šventumą, kaip po kasdieninis darbas sudarytas iš tūkstančių dalykėlių ir mūsų žodžių, ir mūsų minčių, ir mūsų darbų, bet visi esame pašaukti eiti tokių kelių ir vykdyti Dievo valią. Kiekvienas mūsų veiksmas, kiekviena mūsų mintis, abe mus priartina prie Dievo, abe mus nutolina. Gyvenau šalia Jono Pauliaus antrojo, negyvenau šalia, bet teko bendradarbiauti 9 metus ir dažnai susitikti ir ką. Man klausė, ar jis šventas buvo. Aš nežinau, tik aš matau žmogus, kuris tikrai meldėsi, kuris tikrai pagarbiai elgė su kiekvieno žmogumi, ar tu būti maža piešką, didelis, žmogus, kuris mokėjo kitų klausyti, kuris buvo pasineręs tokį darbą, kad tikrai tarnauti bažnyčiai, gavęs tokią sunkią misiją, visiškai atsidavė tam darbui pagal savo jėgas ir kasdien, kasdien ėjo, nešė tai iki paskutinių dienų, kai pradėjo sirgti po atentato, vis tik jo sveikata buvo išjudinta, jis pažino ir kančią, ir kryžių, ir bandė eiti iki galo savo pareigas. Jis taip suprato. Ir manau, kad tikrai kasdieniam gyvenime, kaip atpažinsi šventą žmogų? Užtat kaip aš pažinsiu, ar jūs šventi esat? Kas šalia jūsų gyvena? Gali turėti savo nuomonę. Ir tu visiems neįtiksi. Netapsi tobulas, būdamas šventas. Ir bet atlieki tą misiją, gyveni pagal tą pašaukimą, kur esi davęs. Tai aš manau, kad tas pašaukimas yra ta Dievo dovana. Dievo dovana, kuri yra mums duota. Ir visi turim stengtis eiti. Bet jums neįdomu apie tai kalbėti. Aš esu pašauktas kalbėti čia neįdė apie, ar įmanoma šeimoje eiti šventumo keliu. Ta šeimos dvasingumas. Apie dvasingumą šeimoje. Ir aš manau, kad šventas tėvės, kaip sakant, kalbant apie tai, kalbu dabar apie popiežių Pranciškų, jis sakė, kad šventumas yra dovana, kurią mums duoda viešpats Jėzus, pasiimdamas mūsų savimi ir apvildamas mūsų savimi, padarydamas mūsų panašus į jį. Žinot tą palyginimą, kas lanko kursus, kad lanko šeimos centrus, vis kalbama, kad Kristus mylėjo bažnyčią ir atidavė už ją save, kad ją pašventintų. Tai yra toks pavyzdys duotas, kaip Kristus mylėjo savo bažnyčią, taip ir mes turime mylėti santokiniam gyvenimui vienas kitą. Bet čia nereikia irgi perdėti. Šventasis tėvas Pranciškus savo laiške Amoris Leticija, kur visi tikriausiai perskaitė, žinot atmintinai, ne? Ir kaip tai užsimina, kad sako, mes visi gal perdėjom, pristatydamas tokį vaizdą, kaip Kristus mylėjo savo bažnyčią, taip ir vyras turi mylėti savo žmoną, kryžius baigė ant kryžiaus ir paukojo visą pat save ir pat toliau. Kaip sakant, tas galioja, tas palyginimas, tai yra idealas, bet kaip sakė popiežius Pranciškus, kartodamas net popiežiaus Benedikto, kur tikrai yra intelektualas žodžius, tai yra abstraktus idealas. Mes galim pasižiūrėti, pasimokyti iš to, žiūrėkim kaip Kristus bažnyčia, bet nereikia pretenduoti, kad jūs tokie esat, kad tai mylėsit savo vyrą, savo žmoną, kad jau kaip Kristus myli savo bažnyčią. Mes esam jau kitoj plotmėje, dieviškoj plotmėje. Ir popiežius tą sako, būtent mylėdami kasdieniniuose užsiėmimuose, pateikdami krikščioniškai liūdėjimą,
esam pašaukti tapti šventi kiekvieną savo gyvenimo sąlygomis į savo luomą. Esi susituokęs, rašo, būk šventas, rūpindamasis žmona ar vyru, kaip Kristus rūpinosi bažnyčia. Esi tėvas ar senelis, būk šventas, su užsidegimu mokydamas vaikus ar anūkus pažinti Jėzų ir sekti jų. Reikia daug kantrybės, toliau rašo, kad būtum geras tėvas, geras senelis, gera mama, gera močiutė. Tam reikia daug kantrybės, o iš tos kantrybės gimsta šventumas, kai praktikuojam savo kantrybę. Tai matot, kad numeta idėja kantrybė. Ir aš tikrai žaviuos šeimoje, kiek žmonės parodo kantrybę vienas kitam. Čia yra mažas žingsnis, bet ta kantrybė yra taip reikalinga. Tai tiek, tai kiekvienas gyvenimo luomas veda į šventumą, bet ypatingai, sakyčiau, jūsų gyvenimo luomas santokoje su palaimintoj santokoje gyvendami, mes neprivaloma eiti to šventimo keliu. O tai nereiškia gyventi vienolių stiliaus gyvenimo. Aš manau, kad tai reikia visiškai šitą užmiršti. Vienoliškas stilius, tai labai gražu. Jūs galite nuvažiuoti rekolekcijom į Palendrius, galite nuvažiuoti rekolekcijom kur nors kitur, pabūti su seselėm, su vienoliais, kartu pasimelsi, tai yra ir sveika, ir gražu, ir kiekvienas nori biškį tos atgaivos išbėgti iš savo normalios aplinkos. Ten sudaryta tokia nuotaika, kad galėtum melsis, kad galėtum kartu pasimelsi, pasidalinti, dalyvauti Eucharistijoje. Ir tai yra gražus atgaivos momentai, bet prisipažinkim, bet kasdienis gyvenimas yra labai skirtingas. Jūs neusirašyti, atsikeliu, gerai, trečią, septintą valandą aš sukalbėsiu šitas psalmes, pasimsiu magnifikat, dvyliktą valandą sukalbėsiu viešpatės angelas. Tokią valandą nueisim iš parus kalbėti, ar ką. Aš manau, kad šeimos gyvenime tas neįmanoma. Nors pagal mane, kiekvienas turi surasti tą laiką, tą momentą, kuris gali pabūti su Dievu ir pasimelsti. Jei neužfiksuosi savo tą minimalinę regulą, atsikėlis, pabūdis, bent kryžiaus ženklą padaryti, man tai yra gražiausia malda. Sustot, pagalvok pirmiausia apie Dievą ir paprastą kryžiaus ženklą. Vardant Dievo, Tėvų ir Sūnaus šventųjų dvasę, mes išpažįstam visą savo tikėjimą. Į Dievą, kuris yra trejybė, į Dievą, kuris yra vienas, sakyčiau, asmo, Dievas, kur yra gyvybė, yra meilė. Tai tas yra svarbu. Tai vienu žodžiu, negalvokim apie gyvenimą, vienolinio gyvenimą, bet galvokim, kaip gyventi meilėje. Yra kvietimas eiti meilės keliu. Bažnyčia prisiriečia prie šeimos, kurie pavadino jau Vatikano antras prieš 50 metų, tu glaudi intimi gyvenimo ir meilės bendruomenė. Prisidėjusi prie santokinės meilės, kuri turi tikrai savo bruožus, prie meilės tarp visų šeimos narių. Ir tas reiškia skirtingai su vaiku, su seneliu, tarpusavių, tarp sutuoktinių. Bet, sakyčiau, popiežius Pranciškus mums dovanojo vieną laišką, tą paragina Amoris Leticija, kuris kaip tik norėjo kalbėti apie tai. Jis sušaukė visą bažnyčią, visus vyskupus pagalvot apie šeimą. O paskui parašė paraginimą, kur nekalba tiek apie šeimą, apie santoką, bet kalba tik apie meilį šeimoje. Jis mums parodo, kas yra svarbiausias dalykas. Yra ta meilė, išlaikyti tą meilį. Kokios sąlygos bebūtų, kas be atsitiktų išlaikyti tą meilį. O kai kalba apie meilę, tai nėra tik emocinis pasaulis, nėra grinai tik tai pasimylėjimas. Bet kalbant apie meilį, reikėtų, kaip popiežius Benediktas yra pasakęs ir parašęs savo,
savo enciklikoj apie meilį, Deus est caritas, Dievas yra meilė, kad reikėtų nuvalkiotą meilės savoką apvalyti, iš naujo išaiškinti, gražinti jai buvusį spindesį. Dievas yra meilė, čia yra išėjimo taškas. Jūs man sakysite, tas irgi yra abstrakcija, bet yra tikrai, jei norim suprasti, yra išėjimo taškas, jei norim suprasti, kas yra santokinė meilė, kas yra meilė šeimoje. Dievas nėra vienišas. Dievas yra sūnus ir ta meilė įsireiškia šventojoje dvasiai. Verda meilė tiesiog Dievuje. Ir mes buvom sukurti tam, kad mes pažintumėm tą meilę, kad galėtumėm mylėti ir kad gyvenimo pabaigoje mes galėtum tikrai vėl grįžti į tą visot, į tą meilę su Dievu, į tą visišką meilę su Dievu. Dievas yra meilė, tai atrodo abstrakcija. Bet pagalvokit, kad Dievas kurdamas mylėjo. Čia popiežius Pranciškus yra labai gražiai kalbėjęs, kai buvo šeimų susirinkimas, pirmasis šeimų susirinkimas Filadelfijoje, kuris dalyvavo. Ir ten jis vien pradėjo kalbant laisvai, kaip jis mėgsta su žmonėmis, sako, vienas vaikas kartą mane paklausė, ką darė Dievas prieš sukurdamas pasaulį. Tai sako, aš sutrikau, nes vaikų klausimai yra sunkus, kaip atsakyti, ką darė Dievas prieš sukurdamas pasaulį. Ir aš pradėjau galvoti ir atsakiau pagaliai, ką aš jums sakau, aš manau, kad Dievas mylėjo. Jau meilė, jis yra meilė, jis mylėjo tą meilę, tokią meilę, kuris norėjo pasidalinti su kitais ir užtat sukūrė pasaulį iš meilės ir sukūrė irgi žmogų, ne tik sukūrė žmogų į savo panašumą, bet jis sukūrė vyrą ir moterį. Pasiskaityti pradžios knygai. Yra du pasakojimai apie sukūrimą. Tai ką sako? Labai paprastai sako, kad Dievas sukūrė žmogų pagal savo paveikslą. Pagal savo paveikslą sukūrė jį, vyrą ir moterį sukūrė jos. Ir žiūrėkit, stebėkit, sako to jos, kad Dievo paveikslas yra susiejamas su pora, su vyru ir moterimi. Baigim tas istoriją, kad vyras yra šeimininkas, kad čia moteris kitaip sukurta, iš šonkolio panašiai. Kas yra pasakyti labai aiškiai, sukurti pagal jau panašumą, sukurta kaip vyras ir moteris. Tai nereiškia, kad Dievas yra lytiškas, atsiprašau, bet jis norėjo pasakyti, kad žmogus sukurtas ir jiems davė tą galimybę ir sukūrė tikrai vyrą ir moterį ir manė, kad jis padarė tikrai tokiu būdu gražiausią dalyką. Čia yra tas nuostabus dalykas. Dievas sukūrė vyrą ir moterį, sukūrė šeimą, jiems davė tą pareigą, sakykime, visi tik atsimenam iš visų, kad sako, reikia daugintis, dauginkitės. Tai nebuvo esminis dalykas. Sukūrė ir sako, kad paliksi savo tėvus, prisiglausi prie savo vyro, prie savo moteris, ieškoti tą gyvenimo bendrystę ir kad tarp jūsų būtų meilė. Ir ta meilė bus vaisinga ir taip toliau galėsit. Bet yra sukurta taip, kad būtų tikrai meilės pavyzdys. Šventajame rašte, kai nori kalbėti apie Dievo meilę, kokį palyginimą paimti iš šeimos. Teoretiškai, abstrakčiai, gali sakyti, Dievas padarė santorą su savo tauta. Bet kai nori kalbėti šventas rašas, Biblija, apie santykius tarp Dievo ir savo tautos, tai viskas yra pagrįsta meilė. Ir pavyzdys yra vyro ir moters meilė. Pagal tą, giesmių giesmė yra tiesiog himnas meilėje. Dviejų žmonių, kurie mylis, kur viena kita ieško, kur nori būti kartu, kur tikrai dalinas tą meilę, mylisi.
Tai giesmių giesmių pasiimkite, yra tikrai meilės istorija ir tai yra duota mums parodyti, kaip Dievas myli savo tautą, Dievas myli savo žmonės. Tai gražiausias pavyzdys visuomet yra vyro ir moters meilė. Ir Dievas yra ištikimas, niekad neapleidžia. Prisiminkit tos pranašų Jeremijo žodžiai, kaip sakė, Dievas, kad man motina užmiršų savo kūdikį ir ką, bet tas Dievas niekad tavęs neužmiršų. Dievo meilė yra ištikima. Ir Dievo meilė yra ištikima. Jis nori, kad mūsų meilė, kad ta meilė, kur sukūrėte vyro žmonės, būtų irgi ištikima, kad jį testos, kad jį visuomet auktų. Tas yra svarbiausias dalykas. Ir aš manau, kad mes tikrai turim tą suprasti, kai skaitom šventą raštą ir vis pradėm nuo pradžios, Dievas, ir kaip rašė Jonas Paulius antrasis jau, mūsų Dievas savo giliausiame slėpinyje yra ne vienatvėje, bet šeima, nes jis kaip toks yra tėvystė, sūnystė ir šeimos esmė, kuri yra meilė. Ta meilė dieviškoje šeimoje yra šventoji dvasa. Tai vėl grįžtam prie to, kai norim įsivaizduoti, kas yra ta meilė, mes žmonės turim paimti pavyzdį iš tas yra, kas yra gražiausia sukurtam žmoguje, gražiausias dalykas yra ta meilė šeimoje, meilė tarp dviejų sutuoktinių. Meilė vaikams, meilė tarp visų narių. Meilė yra esminis dalykas, į kurį reikia atrasti ir kurį reikia ieškoti ir kurį reikia tikrai puoselėti kiekvienų dalykus. Vienu žodžiu, Dievas sukūrė vyrą ir moterį ir ta moterį, tas vyras irgi iš pradžių, tai yra antras pasakojimas apie sukūrimas, ieškojo tinkamų bendrininkų. Jis vienišas buvo nelaimingas, tas vyras. Tai yra kitas pasakojimas švento rašto. Ir tas, manau, nori pasakyti, kad tam vyrui trūko ko nors. Labai norėjau, kad nors su kuriuo galėtų bendrauti, dalintis tą meilę. Ir Dievas, sako, sukūrė moterį. Čia yra pasakojimai, bet idėja yra labai aiški. Kad yra taip sukurti, kad vienas kitą papildytų ir kad kartu būdami rastų tą, išreiškų tą meilę, būtų apdovanoti tą meilę. Tas yra labai svarbus dalykas, galvojant apie šeimo tašką, kalbant apie dvasingumą šeimoje. Reikia ieškoti tos meilės, o ta meilė turi visokių aspektų. Ta meilė irgi kalbam apie erotiką šiandien, bet erotika tai ne, tai tas yra meilė. Kada jis, graikų kalboje yra trys žodžiai meilė išreikšti. Mes lietuvėje savo ubagį, tik vieną turi meilė. Vienas buvo eros. Erosas tai yra ta meilė, kur yra ir kūniška meilė. Kūniška meilė dėl žmonių, kurie mylis, kurie išreiškia erosai, yra tas patrauklumas, kur yra irgi Dievo ta dovana, ta lytiškumas. Tai erosas labai buvo pabrėžęs tą aspektą. Paskui kiti kalbėdė apie filiją. Filija tai yra ta meilė tarp draugų. Ne šeimoje, bet tarp draugų meilė. Ir kuri turi savo labai gražius bruožus ir taip, ir draugas, kai myli savo draugą ir taip toliau. O trečias žodis, kuris buvo nenaudojamas graikų, tai buvo agape. Kur mes dabar sakom agape susirinkti, pabūti kartu, pasimylėti, pasivaišinti. Bet agape, kaip tik naujajam testamente yra pasirinktas žodis, kad yra šita meilė pilnatė, kuris surenka ir visko. Į tą kūno meilę, ir emocijų susijungimas, ir dvasinė meilė, viskas sudėta kartu. Agape yra ta žodis, kur vadina karitas, mes vadinam lotiniškai. Tai mes lietuviai karitas pasidarė tik tai labdaros instituciją. Bet yra toks turtingas žodis karitas, kuris apima visą tą meilį ir ką. O šventas Tomas, kuris tas distinkcijas mėgo ir sakė, labai gražiai jis kalba, sakydamas, kad po meilės tarp draugų, išreiškio tą meilį, kur yra tarp draugų, aukščiausia meilės išreiškia yra santokinė meilė. Jis nori tą pabrėžti. Ir visuomet tą aiškina, kad mes suprastumėme, kad kaip reikia, kaip sakant, vienu žodžiu, aš iš to viso noriu pasakyti, kad Dievas yra meilė, kad čia yra giliausias slėpinys,
kad Dievas iš meilės sukūrė žmogų, sukūrė jam davė galimybę panašus į Dievą ir mylėti, ir protą mums davė įsaką, bet viską davė. Ir meilė yra irgi tas abipusis dovanojimas, sukūrė vyrą ir moterį ir nori, kad tikrai būtų, kaip giesmų giesmė yra parašyta, mylimasis man, aš jam, aš esu mylimoju, o mano mylimasis yra mano. Ir nėra tas dalinimas to meilė. Vienis man sakys, bet šventas Paulius, kai skaito kai kurie jo knygos, atrodo, kad jis biškį pastato pirmoje eilėje kaip idealą šventumo, kaip sakant, vienišą žmogų. Ir čia manau, kad aš nelabai sutikčiau su to. Kai jis kalba apie tai, jis kalba kitam kontekste dažnai. Yra vienu momentu, kuris aiškiai pasako, norėčiau, kad jūs gyventumėt be rūpesčių, nesusitokęs, rūpinasi viešpatės reikalais ir trokšta patikti viešpačiui, o susitokęs, rūpinasi šio pasaulio reikalais, stengiasi patikti žmonai, yra pasidalyjęs. Taip pat kalba apie netekėjusią moterį, sakyti, kad ištekėjusi rūpinasi pasaulio reikalais, stengiasi patikti vyrui. Ir jis pasiūlo kaip po idealą. Aš tai kalbu jūsų pačių labui, nenorėdamas užnerti jums kilpą, bet linkėdamas kilnumo ir neblaškimo atsidamimo viešpačiai. Bet reikia žiūrėti, kokiam kontekste jis kalba ir ten kalba. Kalba apie pasaulio pabaigos. Visi laukia tais laikais pasaulio pabaigos. Ir kad ten pasiruošti, jis sako, žmonės žiūrė, kas yra laisvas, gali tada galvoti apie Dievą, specialiai ruošys ar ką. Ir patara šiuo momentu geriau tada, neimk žmoną ar ką, kad galėtum tikrai ruošys tam susitikimui su Kristu antram atėjimui. Bet čia nėra koks idealas. Jis tikrai, kalbėdamas taip, jis norėjo tik tam pasakyti, kad šiuo momentu, dabartinė laikysime, gal man atrodo, kad žmogus būtų laisvesnis ir taip toliau. Aš nesakysiu, yra privalumai būti laisvam Dievui. Bet yra privalumas toks, kad gali tapti baisų egoistas. Aš kalbu apie vienišų žmonės, kunigus ar vienuolės. Kai tu kasdien trinies su kitu žmogum šeimoje, trinies, ar prisiglaudi prie jo, yra kas tave pastumėja, tai paragina, kas tave užpykdo, tas suverzina. Yra tūkstantį momentų kiekvieną dieną. Ir gestų, kurie tau nepatinka, ir žodis, kur tave užgavo, ir gal žvilgsnis, kurio laukia kitokio. Visa tas tave pajaučia. O kai vienas įgyveni, ypač kai esi vyskupo, tai niekas nedrįsta tau nieko pasakyti. Ir nepamatai, sakyčiau, į savo, nesakom, netobulumą, bet savo klaidas, tai visą ką, kad niekas nedrįsta pasakyti. O žiūrėkite, kaip vaikai mato visą, ką tėvai daro. Oho, nieko nepraleis. Tau laikų ar nelaikų primins, kaip elgiais. Sakau, yra pavojų. Štai sakau, tas idealas, kalba apie šventumą, vienuoliu būti ar vienuoliu, tai visi mes esam, ir jūs susituokusiai esat privesti, neprivesti, kviečiami eiti šventumo keliu. Ir yra jūsų kelias, ir nemanykite, kad yra lengvesnis kelias. Turi daugiau laiko maldai, tiesa. Bet tam, kad melsimės už visus kitus, popiežius šiandien prašė mums melsės už taiką pasaulį, už taiką Sirijai, už taiką Sudane, kur ten viskas dega, tikrai mūsų maldos gali padėti. Tai aš suprantu, kad vienuoliai užsidaręs, vienuolis gali daugiau laiko atiduoti tai maldą. Ir melsės už jūs visus. Taip. Bet ar dėl to bus didesnė meilė, ar tikrai bus šventesnis? Ne. Bus šventesnis, kiek atliks savo pareigas, kaip gražiai melsis, kaip tikrai ta malda būtų tikrai susivienimas su Dievu, kaip jį elsis su savo broliais, su savo seserims, su žmonėmis, kur sutiks kasdien, ar jiems parodys tą meilę ar ne. Yra pavojus mums tikrai būti egoistams, aš tą sakau. Mia culpa, mia culpa, mia maxima culpa. Ir gerai, kad atsiranda žmonių, kur biškai tave išjudina, o ypač, kad jie klausais Dievo. Tai pasiklausai, pamatai, koks esi.
Jei man reikėtų, kad mama keltis tiek kartų į naktį, kad pamaitint vaiką, ar kai šaukia, kai serga, nueiti, ar ką, aš toks būčiau. Aš pagalvoju kartais, žiūrėkit, palyginimas, kas buvo šeimos daktarų gyvenimas kadaise. Ir kunigo būdavo kadaise taip. Kaip atviras telefonas visiems, tau reikia pagalbos, dvasinės pagalbos kunigui. Ir nubėgdavo, kas dabar darys skambinti kunigui pasišaukti ar ką. Sutikiau kunigų, kur sakė, mano miestelį, jokia šeima, joks žmogus nėra miręs be kunigo apsilankimo ir palaiminimo. Kur tas vyksta šiandien? Žinoma, nuvežė į ligoninę, gali to į pagalbą ir viskas dingsta. Bet taip pat ir daktarai, kas būdavo, šeimos datą, aš atsinu, mažas buvo Paryžius, sirdavo, nebuvo tų visų dalykų. Paskambin, vaikas serga ir vakare ateis, ir prieš darbą ateis. Ir šeimos datas buvo kaip žmogus, kur tu gali prisišaukti bet kada. Daug dievė, kad mes kunigai būtumėm tokie, kur galėtum prisišaukti bet kada ir pasišaukti. Tikrai, aš sakau, nuoširdžiai. Pasidarėm irgi, yra pavojus mums tapti irgi funkcionieriais, atlikti savo pareigas. Aš buvau nemažai metų arkivyskupu Vilniuje, žinot, kai atvažiavau, aš vis sakydavau savo draugams, ypač užsienį, pasimelskit už mane, kad netapčiau koks vadybininkas ar koks menedžeris. Tada visos bažnyčios buvo tik tai griuvėsai, kad reikėjo viskas atitant kojų, čia kunigams reikia padėti surasti, kur gyventi, žmonėms viską kurti. Tai tik lakstai nuo vieno vietų į kito, ieškai pagalbą ir taip toliau. O tikrai čia yra mano darbas kaip po vyskupo ir kaip po kunigo. Rūpintis tai materialiniais dalykais. Kaip ir šeimoje. Aš manau, kad žinoma, vyras dirba, ar moteris šiandien dirba, turi užsidirbti duoną ir taip toliau. Bet vis tiek, kas yra svarbiausia, tai yra šeima. Kad jie išlaikyti, kad viskas gerai auktų. Vienu žodžiu, aš manau, kad turim prisiminti, kad vienas iš gražiausių dalykų vis tiek, kad Dievas sukūrė yra šeima, čia didžiausia stebuklą, kuris padarė, taip rašo, sakė popiežius Jonas Paulius II, bet tą sakė ir popiežius Pranciškus Filadelfijoje. Šeima yra gražiausias kūrinys, gražiausias išradimas Dievo. Jis tokiu būdu norėjo pasidalinti meilę su mumis ir yra. Ir mes turim šitą dovaną priimti ir ją augdyti. Bet žinoma, aš kalbu biškį netvarkingai, aš įprasęs netvarkingai kalbėti. Man norėjau sakyti apie dvasingumą. Popiežius parašė visą tą knygelę, kurio esmė yra, čia ne moralinės traktatas, kaip reikia elgtis abstrakčiai šeimoje, kas galima, kas negalima, kas nuodėmė, kas nedėmė. Tai nėra koks abstraktus idealas, kaip turi būti šeima. Jis kalba apie meilį šeimoje. Jis sako, ta meilė reikia rasti kiekvienam žingsnį, kiek dalyvauja. Tai jei kas nori tikrai apmąsyti, ar jis tikrai myli savo vyrą, savo žmoną, savo vaikus, tegul pasiskaito ketvirtą skyrių meilės santokoje, kur popiežius paprasčiausia paėmė Pauliaus laiško, meilė kantri, maloninga, nepavydi, nesidžiuoja, neišpuiksta, nesielgia netinkamai, neieško savo naudos, nepasiduoda piktumui, pamiršo, kad buvo bloga, nesidžiaugia neteisybė, su džiaugsmu pritaria tiesai, visą pakelia, visą tiki, visko vilėsi, visą ištveria. Jis kiekvieną tą žodį paėmęs padaro egzegezę, tai kad pagal šventų rašo supratimą išaiškina ir pritaiko šeimos ir šeimos gyvenimą. Tai tikrai kiekvienas dalykas netiks kiekvienam, bet kiekvienas gali surasti, ką tai reiškia daryti gerą, ką reiškia kitą suprasti, ką reiškia kitą išklausyti, ką reiškia parodyti švelnumą, ką reiškia parodyti gestą. Ką reiškia atleisti? Popiežius vis kartoja, tai dažnai kartoja savo kalbose, išmokyti tos tris žodžius. Prašau, ačiū ir atsiprašau. Tas prašau žodis ispanų kalboje yra kas kitos negu prašyti. Yra prašyta, ar aš galėčiau tą padaryti. Prašymas yra, kaip sakant, por favor, per malonę yra, sako prašau ispanai, por favor. Tai per malonę, ar galėčiau, yra kreipimas į kitą, mes norim ką nors kartu padaryti. Tai
Ar nenorėtume, ar galėtum išeiti kartu į kiną, ar galėtum nueiti, ten ką nors padaryti, ar nors, tas prašau, paskui ačiū, neužmiršk padėkoti, kai pamatai, kad kiekvienas tau ką nors gero padarė. Man kiek motinų yra sakiusi, žmonų sakė, bet žinai, paruošti maistą, paruošti, man tai yra meilės aktas. Kada sudė gali padaryti tokią meilę, kad, kaip sakant, o paskui, kai nei ačiū neišgirdėsi, nei kokio žodžio, nei nieko, tai turite atlikti ir viskas. Žmogus mokyti atsiprašyti, susitaikyti, sako, niekad neįmėgoti, nesusitaikius, niekad ne vakare būtinai susitaikyti. Bet čia yra tokių dalykų, kuris daug pavyzdžių yra davęs ir, sako, tikrai apsimoka kiekvienam pasiskaityti ir pamaldyti. Jis paima iš gyvenimo, kalba apie branginantį žvilgsnį. Taip svarbu, sako, jo šikštin paprastai padaroma daug žalos. Ko kartais sutoktinė ir vaikai nepadaro, kad į jos būtų atkreiptas dėmesys ir atsižvelgta. Daug žaizdų atsiranda ir krizių kyla tada, kai nustojame vienas kitą kontempliuoti. Kontempliuoti, nesakyti, žiūrėti su meilė, žavėtis kito. Būtent tai išreiškiamas šeimose girdimas skundais ir padėjavimas. Mano vyras į mane nepažvelgia, atrodo, kad aš nematoma. Pažiūrėk į mane, kai su tavimi kalbu. Mano žmona į mane nebežiūri, dabar mato tik savo vaikus. Namie niekam nerūpiu, niekas manęs nemato, tarsi manęs nebūtų. Bet čia popiežiaus žodžiai surinkti iš to, ką jis girdėjo iš šeimų ir jis drįsta įdėti oficialų bažnyčios dokumentą. Ir noriu pasakyti, kad ta meilė reiškia mažais dalykėliais. Ir kiekvienas žingsnis, kiekvienas žvilgsnis, kiekvienas gestas padarytas, gali būti arba meilės išraiška, arba priešingai, gali užgauti kitam žmogui, nepastebėdamas, kad jis norėjo tau gerą padaryti, kad jis norėjo ką nors padaryti. Ir reikia mokėti pagauti tos dalykus ir šeimos gyvena tūkstantį yra kiekvieną dieną ir eit kartu. Ar tas yra įmanoma, ar čia nėra teorija, nežinau. Bet kalbant apie dvasingumą, paskutinis straipsnis to skyrius yra kaip tik skirtas dvasingumo šeimoje. Ir ten popiežius, norėdamas sudėti kartu visas tas paspaldas, įžvalgas, apmąstymą, kad padarė toj knygoje, toj tam paraginą apie meilį, biškį suformaluot. Ir sakyčiau, nelabai sekasi. Yra parodyti, kiekvieną dalyką, kai nori, kaip sakant, kalbi su žmogumi, įdomu pasikalbėti ir gali pagilinti vieną dalyką, kitą pasidalinti. O kai nori vis paskui suformuoluoti, padaryti vieną, du, tris punktus, sudėti viską logiškai, jau nebėra to gyvumo. Tai čia jis pasako, yra kareiškiai, kai kalbė apie meilę šeimoje, kalba apie dvasingumą, jis nurodo pirmiausia ant gamtinės bendrystės dvasingumas. Tai jau žodžia, ant gamtinės bendrystės dvasingumą. Tai aš tą bandžiau jums pasakyti. Ant gamtinės dvasingumą, tai reiškia, ta dvasingumas supras, kad mūsų žmogiška meilė yra Dievo dovana. Kad meilė, tobula meilė egzistuoja tik Dievuje. Bet mes esam atspindys to meilės. Dievas yra kaip saulė, kaip kalbam buvo apie bažnyčią Vatikano antrąjį. Dievas kaip saulė, bažnyčia yra kaip mėnulis, tik atspindi tą meilę. Ir taip pat mūsų žmogiška meilė yra tik tai atspindys kibirkštėlis, tos didelis meilės, kur turi Dievą. Tai užtat tas antgamtės bendrystės reikia suprasti, kad mūsų dvasingume yra ta išmilosusis, ta dieviškas ryšys su Dievu, kuris davė mums tą dovaną galėti mylėti. Bet iš kitos pusės neužmirš, kad čia susidėja dieviškas pradmo ir žmogiškas. Mes negalim pamėgdžioti, mes negalim tobulai išreikšti tą meilę, kur Dievas turi. Meilę, kuris parodė žmonėms atiduodama savo sūnumi. Sūnų ir kentėdamas ant kryžiaus. Mūsų meilė yra žmogiška, mūsų meilė yra ribota. Ir ribota
yra kita priimti. Užtat šeimoje, kai sako atgamtinę meilį, tai reikia irgi suprasti, kad mes kalbame apie tokią meilį, kuri turi surasti savo būdą įsireikšti. Ir nėra taip lengva konkrečiam gyvenime tą daryti. Viena iš pagrindinių idėjų, kur aš bent radau, skaitant tą paraginą ir mąstant jį, yra, kad meilė yra kas nors, kur nuolat keičiasi, kas nors, kur nuolat auga, kažką, kur reikia nuolat puoselėti, nuolat prižiūrėti. Ir sakyčiau, čia viena iš pagrindinių idėjų, visi tai pavyzdžiai, kuris duoda į paskui šeimos gyvenimą, susilieja į tą. Žiūrėkite, kaip yra konkretus tas mūsų gyvenimas. Jis susideda iš tik daug tūkstančių dalykų. Mūsų gyvenimas, ta meilė auga. Vienas dalykas, ta meilė tarp dviejų dar sužadėtinių, susižavėjo viens kito, mato tik gerus dalykus, nemato nieko blogo. Jau kaip paskui, jau po meilės mėnesio, tai jau pradeda pastebėti, kad viskas nesusiderina taip automatiškai taip toliau. Pagalvokit, kaip mes keičiamės. Visi čia yra kai kurie jauni ir gražus, kiti tik jau nebėra jauni, bet dar gražus, be abejo. Bet visi, kas daros, mes keičiamės ir fiziniai. Ir ne tik fiziniai, ir dvasiniai keičiamės. Kokia problema yra kiekvienoje šeimoje, kai gimsta vaikas. Tai visi vyrai skundžias, kad dabar mama tik rūpinas vaikeliu, o aš nebeegzistuoju jam. Paprastas dalykas. Pagalvokit, kas atsitinka, jie gimsta, kaip pasitaiko, karas neįgalus vaikas. Kiek pažįstu porų, jis įskiria iš karto, vyras pabėgo, palikdamas to neįgalių vaikelių mamos globoji. Mes keičiams, apsakyti, žiūrėkit, keičias tą meilį, jis, kaip jis įreiškia, vieno būdų reiškia jaunas žmogus, kito būdų reiškia jau senai nuo amžiaus žmogus. Aš atsimenu, mano tėvelis, jau buvo virš 60 metų, kai visuomet Amerikoje būdavo, vis dar mašiną vairuodavo, tai visuomet, kai su mama važiuodavo, nueina prie durų, atidaro duris, ją pasodina, o paskui tik eina ir važiuoja. Kas tą daro šiandien? Kas pirmas prie vairo, vyras, moteris, taip toliau, bet kai žmogus tą daro, tai savotiškas, čia ne tik mandagumo gestas, taip įpratęs buvo nuo mažens, būti džentelmenu, bet ir toliau tai išlaikyti visą gyvenimą. Anekdotą papasakot, bet tikrą anekdotą, taip apsipranti prie kito, kad gali taip būti. Buvo tokie žmonės, pažinojo, labai gerai, labai gabus. Jis buvo astronautikos inžinierius, tai lietuvis, tai karjerą padaręs ar ką. Tai išventi savo 50 metų vedybinio gyvenimo. Ir išvažiavo su žmona, nori nuvažiuoti, nežinau, kokie gražų moteliuką tenai praeis ar ką. Sustojo, kūro įpilti mašiną, pasivaišėjo, sėdo į mašiną, išvažiavo ir paliko žmoną. Net nepastebėjos, pavažiavęs kokie 10 mylių, tai paskui žiūri, bet kas čia man nieks nekalba. Tai važiuoja 50 metų vedybinio gyvenimo, aš vėl taip apsipratęs, kad net nepastebėjau, kad paliko savo žmoną. Čia anekdotas, bet vis tiek taip yra gyvenime, pasitaiko, taip apsipranti, kad, kaip sakant, kitas žmogus tikrai gyvena kartu, yra šalia tavęs, ta žmogus bando tavo dėmesį atkreipti, tavo žodį ištartų, taip, gerai, ir viskas to baigės. Kitas nori išspasakot, kokius sunkumus turi, kad turi savo, na, gerai, pasikalbėsim, sakant, kitą kartą ir visą ką. Aš dabar nuvargęs, grįžau iš darbo, neturiu laiko. Yra tūkstantis dalykus, kur tas dėmesys, užtat sakau, kalbant apie tą meilį, reikia žiūrėti, kad mūsų meilė yra netobula, kad mūsų meilė yra žmogiška. Ir kad niekad mums nepavyks pilnai jos parodyti išreikšti. Ir kaip popiežius rašo, ypatingai nebandykit pakeisti savo vyro, savo žmonos pagal savo idealas. Toks turi būti.
Bandykit. Gerai, kad vietoj žmonių bandys prisitaikyti prie tavo norų, kad nors kokį žingsnį padaryti. Yra vienas dalykas harmonizuoti gyvenimą. Rasi toks savotišką susitarimą. Aš pripažįstu, kad tau tas patinka, o man tas patinka. Tai yra geras vidurį kelių, kada nors kad tu su manim nueisi koncertą, nors ten miegosi, kad tau neįdomu, kitą kartą aš nueisiu su tavim pa krepšinį pasižiūrėti, Žalgirį pamatyti, gerai, nors man tas nepatinka. Vienu žodžiu, reikia suderinti kiekvieną dalyką ir reikia turėti dėmesį. Nereikia galyti, kad manyti, kad tu gali pakeisti į tą žmogų. Iš kitos pusės irgi nereikia, kaip sakant, vis priminti ar saus silotis, kad tas kitas žmogus nėra, matyti tik tai jo trūkumus, matyti jo netobulumus, kad ir tylėsi, nieko nesakysi, bet tas savo vis čia yra, tas nepatinka ir ką, ir pamažu, pamažu atsitona viens nuo kito. Svarbiausia yra, sako, žiūrėkit, ar gama kaip nors suras būdų tą meilę išlaikyti, ją auginti, tą meilę prižiūrėti, tą meilę sugnelį vėl iš naujo uždegti ir panašiai. Ir čia yra kvietimas, kaip sakant, į tą daryti, kai kalba popiežius apie antgamtinę bendrystę, tą daryti, žiūrėti, kad čia yra, mes abu susituokim, Dievas mus suvedė kartu, per mūsų jausmus, per mūsų to, kuris mūsų sukūrė, suradom tinkamą tą žmoną, tą vyrą, su kuriuo galėsiu gyventi, kartu prisiglausi šeimą kurti. Ir čia išėjimo taškas, Dievas yra su tavim, Dievas tave laimina ir taip toliau. Santuokos sakramentas, aš taip žiūriu, santuokos sakramentas yra tam, ta dovana, kur Dievas pats įeina į jūsų santokinį gyvenimą. Nuo tos dienos, kai susitokį, santoką priėmė, prižadį, žinau visur, išaiškino jums, kad čia vyras ir žmona susitokė, jūs patys suteikė vienas kitam sakramentą, bet kartu padaroma yra sandora, ne tik tarp dviejų žmonių, bet kartu ir su Dievu. Ir čia tu niekad nereikia užmiršti, kad Dievas yra šalia tavęs, tau padės, kai sunku, kad ta meilė išblėsta, kad vienam iš abiejų sunku pasidaro ar kaip, ar vis tiek reikia prisiminti, kad Dievas su tavim. Kiek vyrų man yra pasakę, jei ne ta žiedas, aš jau senai būčiau palikęs žmoną ar ką. Gali būti ir priešingai. Bet tas, kai yra sunku, kai kryžius paliečia gyvenimą, kai reikia kad nors kokius sunkumus, kaip sakant, priimti ir ką, reikia irgi tikėtis Dievo pagalba. Tai antras dalykas, apie kurį kalba popiežius, to dvasingumo, tai yra bendra malda. Tikrai aš visuomet žavėjaus nuėti kokias šeimas, kai matau, tėveliai pasikviečia mane pabūti kartu, meldžiasi maži vaikeliai. Kur maži labai gerai. Bet kaip biškį paaugstina, ne visi sutinka melsis kartu. O kartais paaugliai net tave atsima ir visiškai nusigrėžia, nenori negirdėti apie tai. Tai yra toks gyvenimo realybė yra. Bet sakau, bendra malda yra taip svarbu. Tokia mums reikia Dievo malonės, kad išlaikyti tą šventumą, apie kurį kalbėjom santokiniam gyvenime. O Kristus dalyvauja tam slepiniai, nori, nenori. Užtat reikia melsis prašyti jo pagalbos. Prašyti jo pagalbos, kad liktume ištikimi tai meiliai, kurią mes turėjom, ir ją išlaikyti ir padėti, kad ji galėtų visuomet augti. Čia yra labai svarbu, ta bendra malda. Aš tikrai žaviuos tą bendrą maldą, bet ta bendra malda turėtų tęstis per visą gyvenimą. Ta prasme, kad vienas nešoja kitų rūpeščius, nešoja tą maldą. Kartu pasimelsti yra gražiausias dalykas. Yra gražu, kai šeima visuomet kartu sueina, sakykime, rožinį kalbą. Bet aš tą jau nebemačiau. Aš buvau Pietų Amerikoje prieš 50 metų, atsimenu vieną miestelį, klebonas sako, išeik po mišių vakarai tai buvo. Pasižiūrėk, jokio žmogaus nėra gatvėj, ką jie daro? Sakai, praeik prie tų visų trobelių, visi rožinį, visa šeima susirinkus rožinį kalbą. Ar gyvenimo tempas šiandien, ar sąlygos leidžia tą daryti? Ne.
Ten buvo kaimo miestelį, taip toliau žmonės, sekmadienis, tai buvo tikrai nedarbo diena, visiškai žmonės po maldos, visi sueina kartu. Šiandien tai yra beveik pasaka atrodo, bet aš esu matęs savo akimis, tai būdavo. Kai šeima medžias kartu, tas sujungi ją nepaprastų būdų. Buvo Amerika, tas Father Payton, kai sako, family who prays together, stay together. Tai buvo jo šūkis. Šeima, kuri medžias kartu ir kartu liks. Jis bus lyg susijungęs. Ir tas yra labai svarbu. Bet čia ir kalbant apie maldą, aš noriu vieną pabrėžti. Kartais kai kurie spaudžia per daug tą bendrą maldą, kad būtinai tas galioja. Gražu nueit kartu į mišęs, gražu, bet neužmirškit, kad mūsų santykis su Dievu kiekvieno yra skirtingas, kiekvieno kelias yra skirtingas. Ta bendra malda, kur yra graži ir šventa, palieka irgi atvira to asmeniško dvasingumo kelią, kuris gali būti labai skirtingas kiekvieno žmoguje. Vis tik toj maldoje kiekvienas žmogus, ar mama, ar tėvelis, ar vaikai, gali surasti irgi tokį tiesioginį ryšį su Dievu jau, tokių dalykų, kur kitam gal nepasakysi. Tu gali pasidalinti su Dievu to, ko kitam negali pasakyti. Laukti iš jo pagalbos, kai nebesulauki tos pagalbos iš savo artimųjų žmonių. Yra tas ryšys su Dievu asmeniškas, kur reikia irgi branginti. Aš sakau, labai gražu ir svarbu kartu pasimelsti, tos visos rekolekcijos šeimų yra toks naudingas dalykas ir taip naudinga, tokia proga sudaro. Gražu, kad šeimoje kasdien gali išlaikyti tą maldą, bet irgi, sakyčiau, kiekvieno nebijoti išlaikyti tą tiesioginį ryšį su Dievu. Tai nėra atsiskirti nuo kitų. Viskas turi būti bendra šeimoje. Neturi būti paslapčių. Aš tą sutinku, tai yra idealas, kur jūs patys žinot ką. Nu, kai prasideda slaptas gyvenimas, pats aslaptis pasidaro, viskas pradeda biškį braškėti. Bet vis tiek yra tokių dalykų, tu gali prašyti Dievui ir su juo pasikalbėti. Ir tau nereikia dalintis su kitu. Čia aš tokį išimtį padarau, gal nesutiks, matau, kad šeimos santuoka vadovai nelabai sutiks su manim, bet yra branginkite maldą, tą tiesioginį ryšį su Dievu, kas yra toks svarbus. Kai žmogus nieko nebeturi, kai nebeturi vilties, viltis ją galima atrasti maldoje. Popiežius Benediktas, kurį minėjo, yra parašęs encikliką apie viltį, ir jis parašė tarp kitko tą vietą, kur yra, sakyčiau, išbandoma ta viltis. Ta vieta, kur ugdyma ta viltis, yra malda. Maldoje žmogus susikabina ant Dievo, yra kaip inkaras, kurį tave palaiko, kad to, kad žemėje viskas trūksta. Ir jis duoda kaip po pavyzdį tokią vyskupą vieną, kuris panašiai jo gyvenas kaip mūsų palaiminto Matulionio, vietnamiečio, kuris 9 metus ar kiek buvo uždarytas, vienas celėj, visiškai izoliuotas nuo kitų, jis sakė, aš maniau, kad iš proto išdarysiu. Ir tokios sąlygos, jis sako, net užmirždavo, nebimokėdavo net tėvė mūsų, sveika Marija pasakyti, prie to buvo priejas. Bet vis tiek, ta malda buvo, sako, buvo tas dalykas, kur man palaikė manyje tą viltį. Viltį, kad aš vis tik Dievas manęs neapleidžia. Viltis, kad aš turiu išlaikyti savo gyvenimą ir eiti pirmin toliau, mylėti žmonės, mylėti tos būdelius, kur šalia manęs būna kasdien. Tai malda yra labai svarbi, sakyčiau, yra toks dalykas, kur yra mūsų tiesioginis santykis su Dievu, kur reikia būtinai. Trečias punktas, kur popiežius paminė, yra išskirtinės laisvos meilės dvasingumas. Jis nori to pasakyti, kad svarbiausias dalykas tam gyvenimui, bendram gyvenimui, ta ištikimybė. Mes gyvenam kartu, bet turim išlaikyti visuomet tą ištikimybę, kurie kaip to ta sandora, jis sako, iš santuokoje taip pat išgyvenimas visiškos priklausomybės kitam asmeniui jausmas.
Sutuoktiniai prisima iššūkį ir trokšta senti bei eikvoti jėgas drauge, taip paspindėdami Dievo ištikimybę. Ir šis apsisprendimas būti ištikimam, kad ir kas nutiktų per dieną, Dievo akivaizdoje reikėtų jį atnaujinti kas rytą pabudus. Taip, noriu to pasakyti, kad yra taip svarbu, tai vienas bruožas to ryšio tarp dviejų žmonių santykių ir tos meilės, kad čia yra laisva meilė. Tu pasirinkai kitą mylėti, prisižadėjai mylėti iki gyveno galo. Ir turi būti ištikimas tai meiliai, ištikimas tai sandoje, ką tu padarai. Nuoširdžiai mylėti kiekvieną dieną, mylėti amžinai, ar serga, ar sveikas, ar reikia pagalbos, ar priešgi tu iš jo lauki pagalbos, bet visuomet šito niekada neužmiršti. Jis labai pabrėžia, kaip ta ištikimybė, kur irgi turi būti kaip tvirtas apsisprendimas. Ir sako, kad santuokinė meilė tai yra vidinis reikalavimas. Atrasti, sako, kad kitas nėra tavo nuosavybė, bet turi daug svarbesnį savininką viešpatį. Čia nebesam žmogišioj pat plotmėje, ta mūsų ištikimybė yra ištikimybė, būdama ištikima tavo žmogišiai meilė, esi tuo pačiu ištikimas Dievui. Ir tą meilį, kur prižadėjai išlaikyti, tą sandorą, kur sudarai, turi išlaikyti visą gyvenimą. Tai, manau, laikas bėga, aš tik vieną pridėsiu. Jei reikėtų, sakau, kalbėti apie konkrečius dalykus, kad meilį išlaikyti, sakau, tai visas tas popiežiaus dokumentas apie tai tik kalba ir duoda visokių gražių pavyzdžių. Yra viena, kur kalba apie filmą, kuris buvo matęs, Babete. Aš nežinau, kas jai būtų, aš specialiai nusipirkau pasižiūrėti. Tai nieko ypatingo, tai yra istorija vienos moters prancūzų revoliucijos laikų, kur išvažiavo į Skandinaviją, į ten tokį mažą miestelį. Ji buvo geriausio restorano Paryžiui, kaip sakant, šefas ir panašiai. Ji nueina į tokių žvejų kompaniją senų žmonių, tai išmoksta, kaip reikia žuvis ten rūkyti ir laikyti ir sūdyti. Ir viską prisimena, viską daro. Paskui pasitaiko, kad ta atvažiavus po tiek metų ten tarnaudama, nieko nesakydama, išlošia loterijos bilietą, laimi didžiausią sumą. O ką jis sugalvojo tada? Iš Paryžiaus, iš to buvusio savo restorano. Geriausius vynus, geriausius šampanus, geriausius visokius jūrų gėrybės sudeda, jis suruošia puotą, kaip jį darydavo, kada jis toliau tiems žvejams, tai paprastiems žmonėms ir ką. Visi džiaugiasi, kaip skanu, kaip skanu, kaip skanu. Ir ten pasakyta paskui, kad pagalba žodžiai buvo tik tai pasakyti, kaip angelai turbūt džiaugiasi, kai tą padaro. Kai padaro tik tai iš meilės dėkingumo tiem žmonėms, kuriuos priėmė, o kai tie žmonės nori padėkoti, sako, a tu nori dabar turbūt išvažiuosi, mus paliksi. Ne. Visus laimėtus pinigus išleido pavaišinto žmonės ir tada vėl lieka su jais kaip tarnaitė, galima sakyti. Jis sako, tikriausia, už tokį gesą džiaugiasi angelai. Ta popiežiui labai įstrigo. Svarbiausia yra dialogas kalbėtis. Visi šeimos judėjimai, manau, patarė, ir šeimos santais tam yra pokalbis tarp sutuoktinių. Kai kurios šeimos judėjimai, kaip Dievo motinos komandos, tai yra jų pareiga kas mėnesį vieną kartą susėsti kartu sutuoktiniai, vyras ir žmona, kad pasikalbėti. Pasikalbėti apie savo santykius, nesuvest sąskaitas, bet sueit kartu ir tikrai prieš Dievo akivaizdoje sakyti, žiūrėk, ką galim padaryti, kad būtų daugiau meilės tarp mūsų. Galėtum jie išreikšti, kaip jie gyventi. Ir popiežius labai insistuoja apie tą dialogą, kuris yra būtinas, sakyčiau, kad norim išlaikyti tą meilį. Ir aš sakau, aš esu kalbėjęs su daug tokių, kur bandė tokių kelių eiti. Sako, nelengva.
pirmą kartą susėjus, dėl kad žinai, viskas susikaupė tiek dalykų, kad yra pavojus, kad tik tai priekaištų sureiksi, visą ką ant širdies turi išversi, kaip šiukšlių maišą, ir žiūrėk, tu tai darai, tu taip, tu neįvertini manęs, tu tai... Ne, žiūrėkit, esam tokie, esam du riboti žmonės, mūsų meilė yra ribota, žiūrėk, galim padaryti, kad būtų daugiau meilės, kad mūsų santykis, kad galima kad nors patiesti. Tai sako, toks prisidėjimas, taip, dviejų, taip sutoktynių, kokie amžius be būtų, ar jauni, ar jau pagyvenime. Sako, vaikais nusikratyti, palikti pas kaimynus, pas ošvę, ar kur tu nori, nueikite į restoraną, nueikite į laukus, nueikite į gamtą, išvažiuokit kur nors vienai dienai kokį viešbutį, bet pabūkit kartu tarp savęs, prisiminkit gal jaunystės dienas, kad būtų taip įsimylėję, pasikalbėkit, žiūrėkit, ką galima padaryti, kad tas laivelis eitų pirmin ir kad jūra būtų maždaug palanky toliau. Ir tas yra, dialogas yra labai svarbus dalykas. Mūsų maldos, kai kalba apie Dievą, yra dialogas su Dievu, mes pasikalbam su Dievu, atveriam savo širdį ir prašom jo malonės. Bet reikėtų žmonėms, kur kartu gyvena, tarp savęs irgi pasikalbėti. Kitaip būna labai sunku tikrai išlaikyti tą, sakyčiau, kartais elementarų mandagumą ir pagarbą, kad net nepastebi. Taip apsipranti prie kito žmogaus, kad jau nieko nebereiškia, nebepriimi jį kaip dovaną, kurį tu yra davęs. Tai tą rūpestingumą, kaip išlaikyti, yra tikrai svarbu. Ir popiežius labai insistuoja, kad kiekvienas mūsų tas pokalbis, suėjimas, kurio taip trūksta dažnai šeimoje, galėtų tikrai būti ir dažnesnis ir būtų tikrai kupinas tos pagarbos vienas kitam, bent išklausyti tų momentų, išklausyti ir bandyti kaip nors prisitaikyti, žiūrėti, ką galim padaryti. Ir popiežius rašo apie dialogą, yra itin tinkamas būdas, kaip santykius santokiniam gyvenime, šeimoje patirti, išreikšti ir brandinti meilį. Jis sako, tai ilgo ir reiklaus mokymo vaisius. Būtina skirti laiko. Ir sako, kokybiško laiko. Užtat, kai minėjau, reikia surasti būdą, kad tikrai galėtum būti kartu laisvai, be kitų rūpešių, galėt pasikalbėti apie savo bendrystę, apie meilės bendrystę, apie savo santykius. Ne su priekaištė, bet žiūrėti, ką galim padaryti, kad būtų dar gražesniai. Įugdytis taip pat įprotį laikyti kitą tikrai svarbių, pripažinti, jį vertinti. Kaip po tikrai kitą asmenį, kad jis turi teisę egzistuoti šalia tavęs, savarankiškai mąstyti ir būti laimingas. Čia trys žodžiai – egzistuoti šalia tavęs, savarankiškai mąstyti ir nemasto kaip tu, visiškai kitaip mąstymo būdas gali būti ir būti laimingas. Sudėkit tos tris dalykus kartu, bet yra tokios minis, kur galima. Ir viena pastabą, kur man patiko, popiežius parašė, reikia, sako, irgi, kad žmonės turėtų platų akiratį, sako, siekti plataus akiračio, neužsikleisti savo ankštose idėjose, turėti lankstumo. Kitaip tai irgi pasidaro, tai susitikimai gali būti labai nuobodus ir nieko nepadėti. Dialogas yra vertas pastangų. Bet kad žmogus turėtų ką pasidalinti, jis pats turi būti dvasioj turtingas. Tai čia irgi reikia žiūrėti tą ribotumą, irgi tose pokalbėse yra ką. Tai vienu žodžiu, aš apie viską kalbėjau ir apie nieką, atsiprašau. Skaičiau, bandžiau suvesti į pagrindinius dalykus, bet man neišėjo, sakau. Jei viską skaitai, tai matai tik vienas dalykas. Ieškoti meilės, gyventi meilė, kaip dalintis tą meilę su visais. O antras dalykas, reikia tikrai surasti tą bendrystę, tas pokalbis, tas dialogas, kurio taip trūksta tik daug šeimų, iš kurio kyla tik daug nesusipratimų,
kai žmonės nebeturi laiko sueiti kartu, pasidalinti, kas jiems tikrai rūpi, kas jiems skaudu, ko jie siekia, ko jie tikisi ir ką, tas yra labai svarbu. Bet to tikrai sunku išlaikyti, tikrai rasti meilės džiaugsmą. O kad čia kitas žodis, apie kurį popiežius, Pranciškus vis kalba apie džiaugsmą. Jis kalba apie meilės džiaugsmą, ne apie meilę. Surasti džiaugsmą meilėje. Ir surasti džiaugsmą tikėjimą, jis tas pats sako. Neužtenka tikėti, reikia surasti džiaugsmą tikėti. Tai čia yra kitas dalykas, kurio keliu reikia eiti. Vienu žodžiu, svarbiausia yra neprarasti vilties. Savo laišką popiežius taip ir baigė. Ta meilė, tai visi esam pašauti gyvai stiebtis link to, kas pranoksta mūsų pačius ir mūsų ribas. Keliaukime šeimas, o keliaukime toliau. Nepraraskime vilties dėl savo trūkumų ir lygiai greitai nepaliaujamai ieškokime mums pažadėtos meilės ir bendrystės pilnatvės. Vienoje vietoje popiežius yra parašęs, cituodamas Bonhoeffer, kad reikia mokėti irgi nusivilti kitu. Suprasti, kad jis turi savo ribotumus. Nepadaryti iš jo tobulą dalyką, kad jis netobulas yra. Nusivilti kitu. Bet ne neigiama prasme. Nusivilti, kad pripažinti, kad aš turiu gyventi su žmogumi ir mylėti, kuris nėra Dievas. Yra žmogus, yra ribotas žmogus. Ir mokėti irgi jį priimti, koks jis yra, ir jį gerbti tokio, koks jis yra. O jei sunku, tai prisiminkit, tai tada aš sakau, visiems sakau, visi žiūrim į kitą, o kodėl jis tą daro, kodėl taip nedaro, manęs nemyli, nedaro ką. Paklauskit savęs, o ko aš esu toks vertas, kad mane mylėtų? Kokias aš turiu, koks aš šventas esu, kad mane kitas mylėtų, mane nešiotų ant rankelių. Kas yra mano tas tikras lobis, kuris sužavėjo kitą pusę? Pagalvokit. Ir kad pasakysit, biškit, tada nuolankumo bus, o gal tikrai aš nesu toks meilės genijus, patraukčiau kitą žmogų, kad būtų ten manim susižavėjęs, kad tik gerą matytų. Žiūrėkime iš abiejų pusių, kaip tik tas dialogas turi labai gerai padėti.